Sveiki, su jumis sveikinasi Blender Lietuva ir šiandien tiesiog noriu atkreipti dėmesį, rasite viską video aprašyme, kaip priversti kaskadiorą veikti. Aš nežinau, kokią magiją čia suveikė, bet vis dėlto kaskadiorą veikė. Tiksliai net nežinau, ką padariau, tiesiog sekiau instrukcijas forumuose visokias, kol pradėjo veikti. Šios instrukcijos tinka, jeigu kaskadiorą neveikia Linux'e. Aš naudoju Linux Mint 20.3, tad nežinau kaip kitose distribucijose, bet manau, kad turėtų instrukcijos būti gana panašios. Ir kaip jau minėjau, tiesiog komandas, kurias reikia suvesti, terminalą rasite aprašyme.